panašiai. Vyro alkoholiko problema ir sprendimas bus atsakyme, kiek procentaliai vyras privalo. Ką tai reiškia? Nesvarbu, kokia yra sistema, ar tai yra moteris, ar tai yra vyras. Kuo daugiau žmogus save prievartauja, tuo daugiau tos prievartos anksčiau ar vėliau įsivers į autoagresiją savo. Su moterim tai iš viso yra bauda. Dėl ko bauda? Merginos klausimas jums. 100% sistemoje. Kas iš jūsų plius minus gali įsivertinti, kad pas jūs gyvenime privalau yra apie 60 ir daugiau procentų? Neįsižeiskit su visą meilę jums, bet jūs esat nelaimingos moteris. Rimtai. Dėl ko jūs esat nelaimingos? Vienintelė vieta, kurioje moteris turi gyventi ir išgyventi savo moterišką programą, tai yra noriu. Ką reiškia noriu? Vyras turi būti jūsų tas, kuris sutvirtina jūsų galiu, bet moters laimės programa yra noriu. Ir veikia viskas tokio principu. Moteris atsikelia ryte ir sako, noriu prekiauti gėlėm. Nusipirko dizainerio žirklės, kibirą, guminių su taškučiais, viską pasiruošė, po pietų sako, nejaučiu. Ir čia būtų moteris. Tada klausimas yra toks. Va taip žaisti, moteris ar gali? Va jeigu jinai negali, čia atsiranda problema. Klausimas, kur ta problema? Pavyzdžiui, jūs einat pirkti bandelių ir grįžtat su bateliais. Normalu. Nes moteris sveika moteris, jinai eidama bandelių, kurių jinai privalo nupirkti, nes kažkam reikia pavalgyti, pamatė batelius ir pasakė, noriu. Ir nusipirko batelius. Tadam, pat klausimas ir yra, ir kur atsiranda kančia. Moteris eina bandelių, nes privalo, tiem bent kartam reikia pavalgyti. Tada nori batelių, bet negali. Tadam, čia yra skausmo teritorija. Tai vienas momentas. Kitas momentas yra, jeigu jūs privalot pasirūpinti savo vaikais, kančia.